course, to congratulate to my players and to opponent, because today we won against a really good opponent who play team basketball. We know that same, they share the ball, how they play organized. And yes, my players today, they execute the defensive plan especially. Okay, we have some mistakes in defensive transition. And offensively, we execute. We attack when we want to attack. And my opinion, this was ugly game. Okay, ugly. Because first was 34 turnovers total. And was a lot of amount on points. So I think beside this turnovers. But yeah, the most important that after this, like we talked before, that after these 40 days we won. And now we were going ahead to go for next game with Cholet. You said ugly game. Is it true that both of teams didn't want to play this game like that after such a long period without basketball? No, I don't think, because you are hungry for basketball, you know, because it's very hard to motivate guys to practice 40 days without official game, you know. So for us, from one side, it was not that they don't want, but we were not sure how they'll react, because on the start we start sloppy, was some turnovers, was we don't control offensive boards. After this, we catch the rhythm and we feel the game. Mante Scherner said that before this game, his team had just three practices. How many practices you had? Before this game? Yeah. I didn't count it, but same as situation with us, when we play cup game, same, we have three practices before Shilute, because we have some same case. And I think this year, all teams will be affected from this, so yeah. Many players scored a lot of points. Giedrius Staniulis 14, Kristupas Žemaitis 26, Jasaitis 20, Marinelli 16. How much happy are you talking about so many weapons you have? So like I said, with 17 turnovers, we scored 91 points. I think we have potential to score good amount of numbers. I don't want now to predict this some numbers, because we are not Golden State. So. But yes, we try to use all the players and to engage everybody in the game, so to play more team basketball than to focus on one player. Paolo Marinelli today surprised us, scoring 16 points. Do you still believe in Thomas Dziagua's chances to show something similar? Yes, for sure, because I think they need time to adapt, because Dziagua is rookie in Europe and need time to catch the style, to manage the thing, because there is different in NCAA is different basketball. Same for Paul, I think he was because first time he is abroad. So yeah, for sure. I believe in all for my full roster. Mintis tokios, kad pralošėm rungtynės. Pralošėm, manau, reikia pasveikinti Dzūkiją. Tikrai šiandien charakteris jų buvo jų pusėj. Bet aš noriu padėkoti vyram, kad jie kovėsi, stengėsi. Ne viskas gavosi, tikrai tai buvo akivaizdu, daug dalykų tokių, ką mes šiandien darėm aikštelėje, tikrai nei jie patys nori, nei aš kaip tenis noriu, kad jie darytų, bet galim kažkiek teisinti, bet kad tokių rungtynių nebūtų, turbūt norėčiau padėkoti tiem žmonėm, kurie šaiposi iš koronaviruso. O kad aš treneris už šitą pergalę atsakau, tai šitoje vietoje norėčiau, kad mano komanda būtų išliktų sveika ir turėtume eiti į priekį su kiekvienom rungtynėm, nes dabar grafikas tikrai suspaustas, kalėdų neturėsim, tai šita rungtynė tikrai mums tokia po mėnesio laiko, pirmos rungtynės, kada mes kažkiek pajutom, kas yra salė. Nelabai supratau, ką turėjot galvoj dėl to pasišaipimo iš koronaviruso. Pažiūrėkit žmonių, kiek kažkas prekybos centre filmuoja save, rodantis su kauke, kad nėra koronaviruso. Ne? Aš turbūt dėl tokių žmonių labiausiai nemėgstu, kas čia dabar vyksta, nes galbūt kalėdos aš negalėsiu aplankyti savo tėvų dėl tokių dalykų. Galbūt mes negalėsim žaisti sekančių rungtynių dėl tokių žmonių, kurie nesisaugo savęs. Tai vat šitoj vietoj, kad tokios rungtynės vyksta kaip šiandien, padėkokim šitiem tokiem neišmanėliam.
O apie šias rungtynes, iš esmės turbūt viskas buvo neblogai, išskyrus tą antrą kėlinį, kurį pralaimėjo 25-5. Ar varžovų reakcija buvo į jūsų sėkmingą startą, į sėkmingą pirmą kėlinį, ar patys kažkaip išsiderinot antrajame kėlinyje? Varžovai turi savo gynybos sistemą, jie labai daug eina į pagalbas. Ir tikrai metėm laisvi ir nepataikėm, kur po jie nelaisvų. Po nepataikytų metimų jie tiesiog nubėgo į greitą, gavo lengvų taškų. Manau, kad nemažai pasisekė tam keliniai Dzūkijai. Ir aišku, taip jau būna, jeigu tu neįmeti, tau sumeta. Aš dar apie Tomą Digbę norėjau paklausti. Ilgą pertrauką, aišku, buvo ir jum be krepšinio, lygiai taip pat kaip Dzūkam. Prieš tai trejas rungtynės Digbė rinko po 18 taškų, o šiandien vėl po tos pauzės toks atrodo kaip ir anksčiau, kad buvo iki tos sėkmingos serijos. Minus 5 balai irgi toks išėjęs visiškai, ne? Su kuo tai susiję? Čia aš dabar jau tau 5 minutės aiškinu, kur šita problema yra, o aš manau, kad ne tik Digbė, mes šiandien visi kaip komanda buvom išėję, bet nu, tai yra normalios rungtynės, kaip mes po mėnesio laiko grįžtam į žaidybinį ritmą. Tas pats kaip vasarą tu susirinki kaip komanda žaisti pirmų rungtynių po galbūt 2-3 mėnesių nežaidimo. Lygiai tas pats ir tą patį mes šiandien turėjom. Labai panašus vaizdas buvo. Jo, nes klausiu, nes varžovų gretose, sakykime, nu, labai daug sėkmingo žaidimo, ir kai Giedriaus Staniulio paklausiau, kokia to priežastis, kai daug jų krepšininkų žaidžia labai gerą krepšinį šiandien, tai sakė, kad labai pasilgom to krepšinio, sako, gal fizinė forma nėra tokia labai gera, bet ilgesys didelis. Nu, jie turi savo motivaciją. Tai jų sąlygos buvo panašios ir jie labai ilgai nežaidė. Čia Raito kryto akis, labai pasyviai gynyba prie Žemaitį, stiprią pusę daugybę kartų praleido. Ar patenkintas jo polimas gerą šį sezoną ir statistiką, o kaip dėl gynybos, ar patenkintas jo gynyba? Čia ne tam esmė. Esmė, kaip tu 3 dienas po 10 dienų prabuvimo namie sąžiningai išeini aikštelę, tiesiog po 5 minučių tu turi nebegyvas kojas. Tai šitoje vietoje gale rungtynių aš pilnai jį pateisinu ir suprantu, kodėl jisai buvo netoks, kokį aš noriu matyti aikštelėje.